Ir taip Stalkeris žaidžia tankiukais. Ir sužaidžiam su Taipa 6-4 broliu. 5-9, 16. Kodėl jie broliai? Nu, abudu šeštą lygį, abudu lengviai tankai. Ir abudu turi tą pačią įgulą. Taipas atidavė savo įgulą 5-9, 16. O kadangi Taipas 6-4 premium, tai jisai gali važinėti su tą pačią įgulą, neprarasdamas įgulos narius įgūdžių. Ir ką? Lekiam į priekį. Čia ne Taipas 6-4. Ai, blin, neto rakursų rodau, nematyti. Aš jau šaudau, o ne... O to! Ir ką mes matome? Jolka! Jolka grįžo į žaidimą! Tik 8 lygia. 8 lygia, Jolka 90. Premium ten tankiukas turbūt stopu dovai. Kad 8 lygia sužinau tik tais žaidimo pabaigoj. Ar iš viso po žaidimo, nežinau, nebeatsimu. Nu. O Taipas ten už kampą stovi. O mes lakstame, mes žaidžiam. Aišku, patranka klišą. Nu, bet pramušimas geresnis negu. Koks jis keuras, blin! Kur ten pataikyti? Na tau! Nu! Jaunuoli! Pričiupam! Na tau! Blin, visi šaudai mane. Oh my god. Pataikė į baką, netekom pusės degalų. Vikšras nutrūko. Šitas kokio vaidama. Netau. Gerai jūs pričiupom. Pričiupom. Pabėgom, mes dar gyvi. Ir ką? Nešam muilą. Ir dabar... Žaidimas easy. Tipiškas lengvojo tanko manevras. Pasižiūrim į lokaciją. Visi tankai centre. Jų artilerija plika stovi neginama. Viskas, tik nuvažiuoji ir pasiimi ją. Viskas, čia žaidimas toksai easy žaidimas lengvojo tanko, žinai. O to papačioje esam. Visiškai atrodo, ką padaryti ten. Mes galim padaryti. Ir dabar, kodėl aš tankiukais taip dabar pažaidžiau biškį, kročiai, įlindau į lėktuviukus ir ten, blin, gavau 2 premium dienas, nežinau už ką, nu kad 2 metus nebuvau, žinai, gal už kiekvienus metus po premium dieną, žinai, o tenais į tankių tuos lėktuviukus įlindau dėl to, kad ten na halevą galim uždirbti auksiuką. Taip, fugasas užtaisytas. Это топовый дамаг! Пям! Изи! Второй готов! О! Подведем гусеницу! Нашу позицию! Даршуис и Рьемс Галас! Ну, пилим! Третий готов! Тай ва! Тай мяс! Линдом и лектовюкус! И там ты миссия, здарай! Į tokias misykės yra. Nu, su pirmą lygę ten. Pirmas padarėjau ten. Pirmą lygę lėktuviukai, žinai. Ten 50 auksinių, 50, 60. Nu, tik tais tiek, kad va paskutiniu metu mani iš serverio meta lauk pastovi, žinai, ir neįmanoma pažaist. Aš dar nedaug uždirbau, ten 170 auksinių, kadangi aš jų neturiu, tai jie man reikalingi, nors tenais įrangai pakeisi ten tų 10 auksinių ar ką ten, žinai. Tai va, pergalė, pirmą klasę, paskučias medalis, nu, antras komandai, o paskutinis poliai. Tai va, misykės va tokias darom tenis, nu ką ten easy, nuskridai, 3 ten lėktuvikus numušiai, 3 kartus, 3 mušiai. Nu, čia sunkesnė, sakysim, ten sudaužyti ten tos pastatus, ten, žinai, ten subombarduoti pradžioj, ten nemokėjau nei pamesti, ką ten, žinai, išmokau. Easy. Nu, paskui ten
bazę kokią apginti, ten dar ką nors pasitrinį, pašaudyti. Nu, easy. Sakau, čia mano auksiniai reikalingi.